Baltais pūkeliais krinta snaigės iš šviesulingų debesų. Išskrido paukščiai link dausų, tylu jų meilės giesmės baigės, lai krykštauja toli nuo mus. Pamiršę darganas ir lietų, išskrido paukščiai namus. Sugrįš pavasarį saulėtą, lai krykštauja toli nuo mus. Pamiršę darganas ir lietų, išskrido paukščiai namus. Sugrįš pavasarį saulėtą, kokia baugi rimtis aplinkui, kai viskas tuščia ir nyku. Kai negirdėti virš laukų sparnuotų mūsų giesmininkų, drauguži mielas būk ramus. Šaltos žiemos ranka grublėta išbaidė jos bet į namus. Jie grįž pavasarį saulėta, drauguži mielas būk ramus. Šaltos žiemos ranka grublėta išbaidė juos bet į namus. Jie grįž pavasarį saulėta. Jie lėks viršum kalnų ir klonių, jie lėks melsvais dangaus keliais, ir vėl kai pernai nusileis ant seno ąžuolo galiūno, ir džiugins jaunus ir senus giesmė, kiek sykių jau girdėta. Išskrydė paukščiai į namus, sugrįž pavasarį saulėta, ir džiugins jaunus ir senus giesmė, kiek sykių jau girdėta. Išskrydė paukščiai į namus, sugrįž pavasarį saulėta. Bet suprantat, aš iš tikrųjų šį kartą, nu, laiką norėčiau šiuo atveju atiduoti žmogui su gitara. Visada stebiuosi, kaip žmonės vat, iš tų nesamoningų instrumentų sugeba išgauti muziką. Čia man yra didelė paslaptis, suprantat. Aš dar priminsiu, kad dar visai neseniai prieš kokį 35 buvo populiarius ir septynstygės gitaros. Tai buvo iš vis dar unikaliau. Ir iš tik penki, o tų stygų pribarstyta tiek, kad net nežinai ką kur brazdenti. Mariau, gal vat, jums kokie įspūdžiai šioje vietoje? Oi, mano įspūdžiai labai geriai. Ypatingai po šio raundo noriu padėkoti abiem atlikėjams. Iš tikrųjų labai fainas raundas, labai gerai nuteikiantis raundas. Donatai, aišku, ačiū už gyvą garselį. Atskiras irgi ačiū gitaristui už intro. Čia toks Metallica style. Nothing else matters, bet labai gerai. Man gal truputėlį tas užkilimas buvo per daug forte. Per aštrį. Truputėlį, vos. Mat, aš kiekvieną kartą, kai dainuoju tą trečią stulpelį, aš neturiu konkrečių natų, kokias aš dainuosiu. Aš supratau, prasme, tai aš iš vidaus. Aš patipiškai vienoje vietoje pavyčiau, toks buvau truputėlį. Bet netragiškai, ta prasme, tu laiku taip... Bet labai viskas labai gerai susiklausė. Taip, aš tokį kaip apibendrinamąjį laiką po viso šio vakaro skirsiu Donatai. Ačiū. Jubilietą gal paliekam pabai. Taip kaip razinka ant pyrago. Kaip? Liūtė. O Donatos pasirodymas tai tikrai buvo labai labai nužavingas. Ką jau čia šnekėt, tikrai gyvas dainavimas ir gyvas muzikavimas ir
ir toks jausmingas, ir man tas užkilimas tai labai toks donatiškas, sakyčiau, nu jisai dera prie natūros ir nėra ko iš Donatos reikalauti ten laikytis. Po trupučiuką atsargiai. Pagavo ugnelę, pagavo. Taip, pagavo ugnelę, žinot. Aš kitaip nemoku. Vat, ir teisingai. Reikėjo, vat. Jo, o kaip mes, kad ir išnekėjom, va čia visą tą laidą, didžiausia vertybė yra rodyti savo unikalumą, o ne bandyti kažkam įtikti, prie kažko prisitaikyti, ar kažkaip, žodžiu, būti na, tuo natūraliu tikru žmogum ir žiūrovas tada visada pajus, kad va čia tikra tokia, atvašonalė tokia. Na tai, biškė tokia garbanota, pašėlusi tokia, bet tikra. Tai manau, kad na, tų vertybių ir laikykis, mėlo. Žodžiu, tau laikas, o gerbiamam Aleksui sėkmės, klestėjimo ir tos antrosios jaunystės didelės noriu palinkėti. Ačiū. Ir mūsų jubiliatas Mantas. Donatai, noriu pasakyti, kad šita daina yra viena mano mėgstamiausių visame pasaulyje. Ir tu tikriausiai nežinoji, čia iš tikrųjų mane nustebino šitas sutapimas, vat magija, matai, raudonplaukės magija įvyko. Ir aš turiu pasakyti, kai žmogus girdi savo pačią mėgstamiausią dainą, kurios versijų girdėjau labai labai daug, aš džiaugiuosi ir šiek tiek nerimauju, nes iš tikrųjų džiaugiesi ir vėjai šiek tiek nusivil, ar ne, ką turiu galvoj. Tai va, ir apie dainavimą aš daug neišmanau, bet kaip artistas aš žinau du dalykus, aš klausausi ir aš tikiu atlikėjų arba netikiu. Ir dabar klausydamasis aš patikėjau. Ta daina iš tikrųjų mane palietė iki širdies gelmių. Jūsų bendras darbas buvo tikrai labai gražus.